Labuką. Ką jūs, ką vakare. Žodžiu, papasakosiu, parodysiu kažką čia. Naujas vlogas, I guess it's a vlog su naujais nagais, ką tik padarytais, labai gražus, labai man patinka. Turėjo būti prieš tai vlogas, bet aš net nepasakosiu, kas ten vyko, bet man buvo problemų su žarnynu. Hot girl will always have anxiety, and this anxiety ruins her stomach. Ne, gerai, žinokit, iš tikrųjų čia net ne nuo mano nerimo arba dar kažko. Bet, žodžiu, esmė tame, kad aš tiesiog parodysiu jums porą dienų, nes atrodo, kad kaip ir įdomesnis mano dienos turėtų būti. Nežinau kodėl. Dėl to, kad aš žinau iš darbo. Finally, like, feels like heaven, like, I'm so happy for that. Kodėl aš neku angliškai, aš nežinau. Bet aš šiaip dar noriu savo spintą biškį pakeisti. Man atrodo, kad man reikėtų apsišopinti. Bet tada aš pradedu galvoti, kad aš turiu baltą maikę ir juodą maikę. Ir tada aš pagalvoju, o kam man kiti rūbai? Nes aš iš esmės turiu dar porą topų visokiausių įvairių, ten trumpesnių, marškinėliai tokie polo, 2 spalvų. Ir tada aš galvoju, ar man tikrai tai reikia? Ar man tikrai reikia tų rūbų papildomai, kurių aš nenešiuosiu? Nes iš esmės man didžiausia dilema, kaip rengtis vasarą. Nes rudenį, rudenį irgi pasiruošiu, reikėtų kažką tokio klasikinio, kažkokį megztinį ten paprastą nusipirkti. Bet iš esmės dažniausiai, arba pavyzdžiui į darbą. Nors aš pasipuošiau 2 dienas iš eilės, buvau su polo marškinėliais, nes buvo šilta. Bet šiaip iš esmės aš dažniausiai tiesiog užmetinėjau tiesiog kažkokį megztinį, kažkokį džemperį ir viskas, nes kam man puoštis į darbą, jeigu aš ateinu ir aš ten persirengiu į savo darbinę aprangą, tada po darbo aš persirenginėjau vėl ir tiesiog važiuoju namo. Aš nevažiuoju į miestą. Iš darbo išsivarysiu į miestą. Ne. I will try. I need to be more socially active, labiau lankytis tarp žmonių, gražiau rengtis dėl savęs, nes aš esu maksimalus attention seeker ir man negėda. Man patinka, kai mane žiūri laukia. Man patinka, kai mane saidaina kažkokios bobutės, tipo jos tokios, važiuoja autobuse. Nes aš šiandien pakankamai kukliai apsirengus. Esu su sijonšvarčiais, kurias aš rodžiau vienam iš vlogų. Gerai, aš jūs nuleisiu kažkaip, please, don't fall for me. Ar čia matysis? Vis tiek nesimat. Žodžiu, su to sijonu ir tiesiog su paprasta maikė. Aš tiek galvojau, kaip apsirengti su to sijonu, o po to aš tokia basic, bet šiaip sijonas yra va taip užverstas, nes šiaip jis man vėl per didelis, aš nuleknėjau dėl savo problemų su žarnynu. 2 kilogramus numečiau, 2,5 kilogramų per savaitę numečiau, aš beveik nieko nevalgiau. Ir jis šiaip per ilgas, galbūt galima bus jį kažkaip patrumpinti, nes aš norėčiau, kad jis būtų šiek tiek trumpesnis, nes kodėl jis turėtų būti toks ilgas? Tai va toks basic outfit. Ir vlogas jau užsitęs 20 minučių, bet šiaip mano planas yra, aš nusipirkau pakabų Pepko, nes ten pigu. Aš neuždirbu tiek, kad galėčiau sau leisti, žinote, pirkti kažkokias išskirtinės pakabas, tiesiog juodas plastikinės pakabos. Ir aš noriu perkabinti visus, kurios tik įmanoma rūbus, kurios galima perkabinti. Visokie džemperiai, megztiniai, kurių aš beveik neturiu. Kažkokie marškinėliai gal, nes pagalvosiu, ar perkabinti marškinėlius ar ne, nes tiesiog aš ant tiek mažai rūbų turiu ir jie ten sukrausti, sudėti spintoj, jie labai gražiai sulankstyti, kadangi aš dirbau, jau norėsiu sakyti dirbau, bet dirbau dar 2 dienos. Dirbu aprangos parduotuvė, drabužių parduotuvė, ne aprangoj. Tai my shop is
Bet, ne, gerai, iš tikrųjų, tiesiog visiškai kitoks segmentas parduotuvės, nes ten ne viskas yra, bet, žodžiu, ir ten viskas gražiai sulankstyta, tie marškinėliai taip gražiai sulankstyti, viskas ok, ko aš nepradedu ieškoti, kaip apsirengti. Nu, pavyzdžiui, ten džemperiai labai gražiai sulankstyti, bet kai aš paimu vieną, dar jeigu nuo viršaus tai ok, bet jeigu apatinį kažkokį, tai labai negražiai atrodo ir kadangi aš labai mažai rūbų turiu, tai aš pagalvojau, kodėlgi neperkabinti viską ant pakabų ir nusipirkau vienodas, kad būtų gražiai, estetika, aš galvoju apie kažkokią estetiką, girl, what the heck. Tai žodžiu, ir perkabinsiu, parodysiu, kaip perkabinu, parodysiu savo rūbus, kurių beveik neturiu. Ne, aš šiaip noriu apsišopinti kokią suknelę savo nupirkti, gal kokį dar sijonuką, gal porą topų, bet irgi nedaug, arba kažkokių marškinių gal, nu, žodžiu, reikėtų, bet čia tikrai ne šį mėnesį, ne, gal šį mėnesį, bet nežinau kada. Ir tada šiandien mes turime penktadienį, pasidariau nagus, važiuosiu namo su nauja mašina, pagaliau po 5 mėnesių paieškų radau mašiną, labai graži, labai man patinka, tokia visai mažiukė. Aš labai tikiuosi, kad ten nedrebės pastačius telefoną ir va taip pat filmuojant. Ir tada važiuosim namo. Antradienį man paskutinė diena, šiandien penktadienis. Ir tada aš važiuosiu darytis savo antrą... Guess what? Ne, aš taip nemoku. Guess what? Antrą tatuiruotę. Šneku taip, lyg čia būtų kažkoks nusikaltimas, bet aš turiu vieną va čia, tokią pedutę su širdelė, o kita bus užrašas, bet ne tas, kur, kaip čia, never give up. Bet aš šiaip nieko neturiu prieš tas stereotipinės, paprastas tatuiruotės. Aš galvojau savo draugelį ištatuiruoti, nes man draugelis tai būtų tokia kaip laisvės reikšmė, kad aš leidžiu savo gyventi laisvai. Nes, oh my god, life gets easier when you don't give a shit. Nes aš nesakau, kad aš visiškai atsikračiau minčių apie kitus, kaip ir minėjau, aš esu attention seeker, todėl kai aš einu dabar ir su ausinėmis klausausi dainos ir dainuoju, negarsiai, bet dainuoju, mimikuoju, rodau savo emocijas, aš galvoju, kaip į mane žiūri žmonės, kurie važiuoja su mašinom. Bet ne taip, kad į mane žiūri, o rock your body, come on. Nes dažniausiai būtent su šitą dainą aš fleksinu. Tai žodžiu, einam perkabinėti, tada reikia šiek tiek čia būtų sutvarkyti ir tada reikės užsukti į vieną prekybos centrą Pašilaičiuose ir tada, nežinau, aš noriu kokios kavos, bet kiek mačiau, tai artimiausias ten kafeinas yra Vilniaus outlete arba koks Formosos kokios. Ir žodžiu, jau pusė vlogo nufilmuota, jis bus galimai ilgesnis, bet I don't give a shit. Šiaip aš supratau, kad aš turiu kažkokius nustatymus, kažkokį tvarkaraštį, kurio nereikia, nes vis tiek aš čia filmuoju dėl savęs. Aišku, jūs galite klausti, kodėl tu tada šitą įkeli į internetą, kur, neišnyks jau šitas dalykas. But as I said, I'm attention seeker. So, I'm sick of getting attention. Ir tiesiog mano kažkoks nustatytas tvarkaraštis, kad reikia čia kas savaitę, kas 2 savaitės kažką įkelti. Ne, aš filmuoju dėl savęs. Tiesiog įkeliu jums, kad jūs pasijuoktumėt gal jums juokinga. Jeigu aš jūs prajuokinu, tai žinokit, čia nuostabu. Žinokit, man čia labai malonu, jeigu aš sukeliu kažkokias emocijas, because I'm, kas aš? You know. Tai vat, ir aš tiesiog filmuoju, kada noriu, įkeliu irgi, kada noriu. Aš tikrai nematau savęs, kad aš tapsiu kažkokia super populiariai blogerė ir čia mane visa Lietuva žiūrės. Ne, tikrai ne, aš tikrai noriu vystytis kitoj srityje. Nėra tokio, kad žinote, aš neįsiu niekur studijuoti, aš čia rodysiu gyvenimą, nes man šiaip nepatinka toks dalykas. Man patinka, kai žmogus kažką žino ir rodo kažkokį įdomesnį gyvenimą, negu tiesiog atsikelti, išgerti kavos ir nueiti apsišopinti.
I like when people cry, like, kaip jie rodo, kaip jie studijuoja, kaip jie mokosi, kaip jie kankinasi. Nežinau, ar čia gerai ar ne. Na, bet visi perskaityti kriminalai parodo, kad man patinka matyti kitų kankinimus. Nes aš nekenčiu siaubo filmų. Aš labai bijau. Bet skaityti knygų aš nebijau. Tai va, žodžiu, ačiū, kad žiūrėjai, viskas buvo, kad baigėsi. Ne, iš tikrųjų juokauju, dabar eisim tvarkyti mano spintą. Five hours later. Taigi jau grįžau. Taip, tai gavus, kad pasidariau ne ten, kur planavau, galvojau kažkur čia net matosi, va čia bandėm, bet tada pasirodė, kad sukant ranką, tai va taip va atrodo, kad nelygiai eina. Tai tada dar bandžiau va šitoj vietoj, čia turbūt nesimatys. Nu, toks tipo, pabandom. Ir šitoj vietoj bandėm, tai turėjom nuspręsti arba čia, bet čia kažkaip atrodė ne vaibas, kažkas ne taip. Tai gavas taip, tai gaunasi, kad aš matau. Šiaip man patinka, nes... Taip, nes man patinka. Ne, man patinka, kad ne visai matosi, nu, tipo, jeigu taip tik, jeigu atidaryta ranka, bet jeigu jį va taip, va, tiesiog guli, tai nieko visiškai nesimato, man gal norėtųsi, kad čia matytųsi dėl to, bet tada aš pagalvojau, kad gal ne, kad it's fine, čia aš padarysiu dar kažką, nes aš žinau, kad čia ne antra tatuiruotė, šiaip dabar pažiūrėjau va į šitą ir man atrodo, jį kažkaip išbūkusi, nors, ką aš žinau, man atrodo, taip atrodė vonioje, bet gal reikėtų kokiai korekcijai užsirašyti. Tai vad, dabar šiandien išėjau iš darbo, pagaliau. Šiaip aš neįsivaizduoju, ką aš darysiu. Tipo, aš suprantu, ką man reikia daryti. Man reikia ruoštis egzaminui. Man reikia labai stipriai ruoštis, nes aš esu labai... Šitam dalykė man labai baisiai sekas. Ir aš, aš stengiuosi, ne taip, kad aš nieko neveikiu, aš ruošiuos, but still. Tai žodžiu, ir tokia tuštuma, aš tiesiog nesuprantu, ką man daryti. Aš nesakau, kad aš norėčiau toliau dirbti, ne. Čia tiesiog, žinote, kaip būna, blemba, ten aliejus išvirs, reikia įti kepti varškėčius. Bet toks dalykas, kai tu, baigi tam tikrą gyvenimo etapą, tau liūdna, kad jis baigėsi, bet tu džiaugiesi, pavyzdžiui, kaip mokykla. Aš esu tikra, kad visiems buvo liūdna, kai jie baigė mokyklą, bet tuo pačiu metu jūs džiaugitės, kad jūs išėjote iš tos mokyklos, kad tai baigės, tai man tas pats. Ir labai maloniai, labai smagu buvo išgirsti iš savo tiesioginio vadovo pagirimus, kad tikrai patiko, kaip aš dirbau, kad, tikrai labai liūdna, kad aš išeinu, kad šiaip man šitas darbas labai padėjo su savivertė. Aš labai pradėjau gerbti save, vertinti save. Aš save priskirdavau prie stipriausių darbuotojų, guys, kad aš save priskirčiau prie kažko stipresnio, o ne prie pačių blogiausių, tai aš nežinau, kas turėtų atsitikti. Aš pradirbau pusę metų pardavėjo konsultantė. Šiaip darbas visai fainas, viskas ok, bet tiesiog atėjo tas etapas, kai laikas išeiti ir, aišku, jeigu aš neturėčiau plano studijuoti, stoti vėl, tai aišku, kad aš pasilikčiau greičiausiai ilgesniam laikui,
Nors pusę metų šiaip iš tikrųjų yra irgi nemažai, aš dirbau beveik pusę laiko pilnu etatu ir tada 0,75, nes man tiesiog buvo per daug to bendravimo ir užsiauginti storą odą pavyko, tikrai, kad man tiesiog gerai žmonės, aš jūs pasiemu ir mes einam kepti varškėčius, ne mano pagamintus, nupirktus Maximoje, nes tiesiog, kad iš bado nemirčiau per 2 dienas, kuriuom atvažiavau čia, šiaip dėl darbo, aš dabar galvoju, o ką man daryti, mangi nereikia dabar jau niekur važiuoti į darbą, man nereikia labai anksti, pavyzdžiui, keltis, kad spėti 9 į darbą, jeigu važiavau ne iš Vilniaus čia, nes čia 2 stotelės ir viskas, bet iš savo namų, kai pas tėvus važinėjau. Kokie geri. Oi. Fine, it's fine. Šiaip labai patinka outfitas, aš nuleknėjau. Bet nuleknėjau ne dėl savo noro, o dėl to, kad aš prastai jaučiausi vienu momentu. Aš tiesiog nieko negalėjau valgyti. Ir aš numečiau 2,5 kilogramų per savaitę. I'm not joking. Ir mane sveria ant specialių svarstyklių. Ten tokios svarstyklės buvo, nes aš dalyvavau tyrime moterų savanoriškai ir ten tokia, ten laboratorija, tai ne taip kaip svarstyklės, kur 1 minutė rodo 50, kita 60. Ir aš supratau, kad I need to take care of my body. Ta prasme jau ne taip, kaip buvo, kai valgymo sutrikimas buvo mano aktyviausiai fazėje, bet kad tiesiog rūpintis, kad tas kūnas stipresnis būtų, because hell no, I don't like how it looks. Ir čia aš kalbu ir apie raumenis iš tikrųjų. Tiesiog kažkokius treniruoti, tiesiog judėti. Nes šiaip aš neturėdavau jėgų, aš nesakau, kad darbas yra toks varginantis, bet aš visą dieną ant kojų ir grįžus namo, paskutinis dalykas, kurį aš norėjau, tai daryti kažkokias dar treniruotės. Like, guys, no way. Ir labai liūdna buvo palikti kolektyvą, tikrai liūdna, bet toks gyvenimas. Tiesiog mane bandė įkalbint, kad gal tu čia pasilik. Mane šiandien bandė įkalbint, kai man paskutinė diena, bet man vienu momentu aš pagalvojau, kad gal, bet tada aš prisimenu visas blogas akimirkas, kai aš blogai jaučiausi ir kaip aš laukiau, kada pagaliau tai baigsis. Nes, aš nežinau, kaip apibūdinti, čia toks dalykas, čia labai, gyvenimas labai nevienareikšmiškas ir man labai sunku su to susitaikyti, nes man visada atrodo, kad viskas balta arba juoda, o dažniausiai viskas būna pilka. Ir čia atrodo, kad darbas fainas, man viskas patinka, viskas ok, kolektyvas fainas, bet tada kažkas yra, kas negerai ir čia normalu. Bet kartais tas negerai per daug, per stiprus, bet man ne tiek per stiprus, jis buvo kiek tai, kad tiesiog aš svarstau, nežinau, jum čia aiškint, kodėl, nežinau. Aš nežinau, kaip čia matysis, ar normaliai, ar ne, bet čia vardas, kaip suprantat, ne mano. Kaip ir mano, per sutvirtinimą šitą aš pasirinkau kaip savo globėją. Biški tokia užuomina apie studiją. Ne, iš tikrųjų, aš nežinau, kaip čia viskas susiklostys, aš tiesiog darau, kas nuo manęs priklauso, o tai, kas nuo manęs nepriklauso, tai ne nuo manęs priklauso. Tai žodžiu, nežinau, gal čia sukarpysiu kažkaip į 2 vlogus, nes ten ilgoka gaunas, o gal ne, bet čia kiek minučių gautųsi su visais tais pokalbiais, nes rytoj jau baigsiu tą vlogą, rytoj einu apsikirpti, mano nauja era, išėjau iš darbo ir mano nauja era. Jo, pasidarysiu savo kirpčiukus, tokius curtain bangs, nes aš turiu labai daug mažų plaukelių priekį, kurie tiesiog taip išlenda. Aišku, aš nežinau, ar mano kirpčiukai mane išgelbės nuo šito, bet aš turiu labai va čia kaip kirpčiukai jau atrodo, čia trumpesni plaukai tie.
Ir man nepatinka. Nu ir šiaip aš norėčiau kažko naujo, kad ilgesni kirpčiukai būtų, ne tokie trumpučiai čia. Tai vat, tai dabar valgysiu, tada klausysiu savo mėgstamiausio dalyko pamokų. Ir tada nežinau, kada veiksiu. Mano egzistencinė krizė prasideda, bet jau ne pirmą kartą, tai kažkaip susidorosiu su šito. Nuostabu. Labai šviežiai jaučiuosi. Labai greitai, 10 minučių ir viskas naujas žmogus. Dabar lieka užsirašyti kokiam nostril piercingui. Aš svarsčiau, bet kol kas negaliu jo daryti. Tai va, tokia pokyčių savaitė. O dabar lėkiam namo. Taigi ką, apsilankiau savo darbovietėje. Palikau, ką reikėjo palikti. Jau noriu išsiplauti galvą, kad gražiai sušukuoti, nes išploviau galvą pirmadienį, šiandien trečiadienis, tai su kirpčiukais norės jau kažką daryti. Tai važiuosiu namo ir manau, kad puikus metas užbaigti šitą vlogą, nes galėčiau bandyti filmuoti čia iš mašinos, bet kadangi važiuoju ne su savo mašina, tai čia nėra to stovo telefonui. Nevažiuoju su savo, nes kažkas jai po savaitės atsitiko. It's sad, bet pataisysim. Tai žodžiu, ačiū, kad žiūrėjot ir iki pasimatymo.